noriu pasakyti, kad neteisingas rašto vietų interpretavimas, neteisingas supratimas sudaro klaidingą įspūdį apie Dievą ir klaidina tiek klausytojus, tiek tos žmonės, kurie tas rašto vietas ir interpretuoja. Lygiai taip pat tai pasakytina ir ypatingai pasakytina apie tai, žmonės nesupranta, dėl ko Dievas davė įstatymą. Kol galiojo įstatymas, Dievas elgėsi su žmonėmis pagal įstatymą, tiesa? Šiandien noriu pasidalinti su jumis vieną tokią rašto vietą ir jeigu leisite, kad ji jums kalbėtų, jeigu jūs leisite, kad ji jūs mokytų ir apšviestų jūsų suvokimą, aš manau, kad tai pakeis daugą. Liūdna, bet turiu pripažinti dar vieną faktą. Labai daug tikinčių žmonių visiškai neleidžia, kad Dievo žodis pakeistų jų mąstymą, suprantate? Jie turi savo tiesą, savo supratimą, o Dievo žodis tiesiog tegul stovi va ten kažkur toliau. Bet aš tikiuosi, kad mes netokie žmonės, tiesa. Aš noriu tikėti, kad nei žmonių tradicijos, nei papročiai, nei tai, kaip mes buvome kažkada kažko išmokyti tikėti, negali mums nustelbti Dievo žodžio svarbumą ir jo reikšmės. Kažkada senais laikais, kai tik dar pradėjau savo tarnavimą ir buvau pastoriumi nedidelės bažnyčios, tam, kad prisidurčiau pragyvenimui, aš dažydavau namus, mane pasamdydavo žmonės. Ir štai vieną kartą aš dažiau vienos moters namą, visą savaitę dirbau pas ją. Ir ji buvo tokia puiki nuoširdė baptistė. Ir mes kiekvieną dieną, aišku, kalbėdavomės, aš jai pasakodavau. Ir jis sako, klausyk, koks tu esi va toks puikus, žingeidus, apsišvietęs jaunas žmogus, mums irgi tokių reikia. O kodėlgi tu išėjai iš baptistų bažnyčios? Aš sakau, matot, ponė, aš gavau šventosios dvasios krikštą ir mane primiktinai paprašė palikti baptistų bendruomenę, baptistų bažnyčią. Jinai klausė, palauk, tai ten tas kažkoks bambėjimas kitomis kalbomis, tu tai turiu omeny? Ir aš sakau, nu taip, krikštą šventąją dvasią apima ir daugiau dalykų, bet be abejo, išorinis ženklas yra tas, kad žmogus pradeda melstis nežinoma kalba, tai yra vat būtent malda kalbomis. Taip, ponė, aš pradėjau melstis kalbomis ir jie mane išmetė lauk. Jinai sako, žinai, vaikeli, iš mūsų bažnyčios tave irgi išmestų, jeigu pradėtum melstis kalbomis. Ir tada aš atsiverčiau rašto vietą 1 Korintiečiams 14:39, kur aiškiai pasakyta, nedrauskite melstis kitomis kalbomis. Ir aš sakau, matote, taigi raštas aiškiai sako, kad nedrauskite melstis kitomis kalbomis. Kodėl žmonės taip elgiasi? Kodėl iš mūsų baptistų bažnyčių išmeta tuos, kurie pradeda melstis kitomis kalbomis? Tai prieštaroja Dievo žodžiui. Dievo žodis neleidžia žmonėms drausti kitiems melstis kitomis kalbomis. Ir jinai pažiūrėjo mane rimčiausių veidų ir pasakė, brangusis, Biblijoje parašta labai daug dalykų, kuriais mes visai netikime. Čia tik vienas iš jų. Na, va, matote, ir tokių žmonių pažįstu daug. Nuoširdžiai žiūrėdama į akis, visą gyvenimą krikščionį moteriškė man sako, Biblijoje daug kas parašyta, bet argi mes to tikime? Ir kaip tu su tokiu žmogum ginčysies? Nu, praktiškai neįmanoma. Jis turi savo nuomonę. Bažnyčiai pasakė ir taškas. Taigi, realybė yra tokia, kad daugybė tikinčių žmonių, nu, tų, kurie laiko save krikščionimis, Biblija nėra galutinis autoritetas, suprantate. Dievo žodis jiems nėra taip ir amen. Dievo žodis jiems nėra aukščiausia valdžia. Ir jeigu jūs esate vienas iš tokių žmonių, tai manau, kad ir tai, ką aš kalbu, nepadarys jums didelės įtakos. Bet aš tikiuosi, jeigu jau klausote mano laidos, jūs esate žmogus, kuris pasirenkate laikyti Dievo žodį Dievo žodžiu. Kad Dievo žodis yra tas tiesos matas. Jis yra ta tiesa, su kuria mes viską sulyginame. Taigi, jeigu jūs toks žmogus, aš tikiuosi, kad ta rašto vieta, kurią pasidalinsiu dabar, jūs ją išgirsite ir jį padarys jums įspūdį. Taigi, paskaitykime, 1 Korintiečiams 15:55. O mirtie, kur tavo geluonis? Kape, kur yra tavo pergalė? Ir tie, kas žinote šitos skyriaus kontekstą, 15:1 laiško Korintiečiams skyrius kalba apie prisikėlimą, kada prisikels visi, tiek tikintis, tiek netikintis, visi absoliučiai žmonės prisikels, jų kūnai bus prikelti. Ir po to, kaip raštas mums paaiškina, kad tie, kurie yra Kristaus atpirktieji, pasiliks gyventi su Dievu, amžinas gyvenimas su Dievu, santykiuose su Dievu jo laukia, o tie, kurie atmetė viešpatį Jėzų, kurie nepriėmė jo atperkamosios aukos, amžinai gyvens taip pat tiesiog pasmerkime pragare.
Taigi ir toliau 56 eilutė, žiūrėkite, ką mums kalba, jinai paaiškina, kad ten klausima mirtė, kur yra tavo geluonis, o čia aiškina, kas yra geluonis. Geluonis yra tai, kas nunuodė, taip. Mirties geluonis yra nuodėme, o nuodėmės jėga yra įstatyme. Mirties geluonis, tai, kuo mirtis užmuša, yra nuodėme, o nuodėme savo jėgą ima iš ko iš įstatymo. Pabandykite suprasti, kągi tai reiškia. Pažiūrėkite, kaip gražiai čia išrikiuota linija. Įstatymas, nuodėmė, mirtis. Ar jūs matote, kas suteikė nuodėmė jėgą? Įstatymas. Pasakykite tai eiliniam krikščioniui savo draugui bažnyčioje, kad nuodėmė semės jėgų iš įstatymo. Jis pasakys, kad jūs iškvailėjote. Taigi Dievas davė įstatymą, kad mus padarytų šventais, kad Dievas būtų mumis patenkintas, kad Dievas galėtų mus laiminti štai, kam buvo duotas įstatymas. Nieko panašaus, raštas netaip sako. Raštas kalba, kad Dievas davė įstatymą, kad įstatymo pagalba duotų jėgų nuodėmiai, kad nuodėmė dar labiau sustiprėtų, kad nuodėmės gniauštai pasidarytų dar stipresni, kad žmogus suprastų, kad jis pats niekada iš tų gniauštų negali išlysti. Tai yra stulbinantis teiginys. Aš jums sakau, jeigu mes leistume, kad Dievo žodis mums paaiškintų, kas jame yra užrašyta, greičiausiai, kad beveik visų mūsų teologinius supratimus reikės labai smarkiai, kaip sakant, peržiūrėti. Džiaugiamės, kad klausotės mūsų kanalo. Tam, kad nepraleisti sekančio video, būtinai užsiprenumeruokite kanalą. Reikia paspausti raudoną mygtuką dešinėje prenumeruoti ir paspauskite varpelį, kad gauti pranešimą apie naują video. Puiki naujiena! Išleidome pirmąją Andrew Womą knygą lietuvių kalba – Tikroji Dievo prigimtis. Daugiau informacijos po pamokslo. Pastovius klausytojus kviečiame prisijungti prie proto atnaujinimo Dievo žodžių studijų pagal Haris Biblijos koledžio medžiagą. Daugiau informacijos po pamokslo. Dievas niekada nedavė įstatymo tam, kad išvaduotų žmonės iš nuodėmės. Įstatymas nebuvo skirtas tam, kad žmonės nugalėtų nuodėmę ar nenuodėmiautų atvirkščiai. Įstatymas sustiprino nuodėmę. Įstatymo pagalba nuodėmės gniauštai iš tikrųjų tiesiog neprasme smaugia žmonės. Pagalvokime kartu, kurių galų Dievas davė kažką, kas sustiprino nuodėmės jėgą? Kodėl jis nedavė įstatymo, kad sustiprintų tave kovoje su nuodėme, kad sustiprintų tavo paties jėgas kovojant su nuodėme? Kodėl? Dar kartą pasakysiu, praktiškai beveik visi krikščionys tikia, kad geras Dievo duotas įstatymas yra skirtas tam, kad žmogus kovotų su nuodėme ir ją nugalėtų. Pergaliai su nuodėme reikalingas įstatymas, ta prasme, laikaisi įstatymo ir nugali nuodėme. Taip galvoja krikščionis, bet Dievas kalba ne taip. Dievo žodį aiškiai pasakyta, kad pasirodė įstatymas suteikė jėgų nuodėmiai. Nuodėmė darysi stipresnė, o ne žmonės darysi stipresnė įstatymo pagalba. Kai buvo duotas įstatymas, nuodėmė įgavo jėgų, jinai tapo dar stipresnė. Ne žmonės, kurie laikėsi to įstatymo, darysi stipresnė, bet nuodėmė darysi stipresnė. Reikia atkreipti dėmesį tai, kad didžiaja dalimi žmonės galvoja, kad dėl to, kad jie nusideda, daro kiekvienas kažkokias tai nuodėmes, taip, va dėl to jie yra nusidėjėliai. Bet tai irgi yra neteisingas požiūrio taškas. Biblija aiškiai sako, kad mes esame nusidėjėliai, todėl, kad mes gimėme nusidėjėliais. Mes nusidedame todėl, kad mumis yra nuodėmės prigimtis, kuri ir verčia mus nusidėti. Vienai per kitaip, ir tai yra neišvengiama. Kiekvienas žmogus, kuris gimsta į šitą pasaulį, jau gimsta su nusidėliu prigimtim, todėl neišvengiamai absoliučiai kiekvienas žmogus nusidės, nes tai daryti jį verčia jo prigimtis. Tai reiškia, kad mes nusidedame ne dėl to, kad mes darome nuodėmes, bet mes nusidedame todėl, kad mumis yra nuodėmės prigimtis. Po to, kai nusidėjo mūsų protėvis Adomas,
Visi, kurie gimsta iš jo, paveldi jo prigimtį. Dėl to mes esame nusidėjėliai, todėl kad gimėme iš protėvio, kuris nusidėjo, ir mes paveldime jo prigimtį, o ne dėl to, kad darome blogus darbus, esame nusidėjėliai. Klaida yra manyti, ir tai yra populiari klaida, jeigu žmogus nedaro nuodėmio, jis nėra nusidėjėlis. Netiesa. Žmogus yra nusidėjėlis todėl, kad jis gimė su nusidėjėlio prigimtimi. Ir anksčiau ar vėliau patikėkite, jis darys nuodėmes. Tiesiog vieni atviras, kiti slaptas. Bet žmonės, kurie galvoja, kad tai jų nuodėmes, jų individualus tie nuodėmingi veiksmai daro jas nusidėjėlis, ir jie galvoja taip, lygina save su kitais, nu vat, ašgi mažiau dariau nuodėmių, negu vat jis. Tai aš esu kaip ir mažesnis nusidėjėlis, ne taip jau ir blogai viskas su manim yra. Ir jie galvoja, nu kadangi esu va toks kaip ir mažesnis nusidėjėlis, kadangi jau visai aš esu toks ir mažas nusidėjėlis, tai vadinas Dievas kažkaip į mane žiūri teigiamai. Nu dėl to, kad ašgi mažiau nusidedu. O vat į anuos, į tuos, kur daugiau nusideda, nu tai kokie jie ryšį su gali su Dievu turėti negali. Net jeigu tu labai mažai nusidedi, o tas vanas nusideda, nežinau, nuo ryto iki vakaro visokom įmanomom nuodėmėm, bet jūs abu esate gimę iš to paties protėvio ir abu turite tą patį nuodėmės, tą pačią nuodėmės prigimti, tai Dievas abu jūs vertina vienodai, ne pagal darbus, o pagal prigimti. Įstatymas rodo mums, kad jeigu mes pažeidėme nors per plauką įstatymą, tai mes tokie pat nusidėjėliai, ar mes jį daug pažeidėme, ar pažeidėme vos vos. Viskas, jau jeigu tu pusę lūpų sumelavai, jeigu tu tiesiog kalbėjai ir pagražinai, tai yra melas. Tu jau nusidėjai, supranti? Ir tu esi toks pat nusidėlis, kaip tas, kuris ten kažką pavogė. Ir viskas. Žmogui taip netrodo, kadangi svertina save pagal savo paties poilgius, o Dievas vertina pagal tai, ar tu atitinki statymo reikalavimą. Matote, net jeigu tu gyvenai palyginti šventą gyvenimą, nu, labai, sakysime, nedaug tu padarytų blogų darbų taip, o visi aplinkiniai tai yra blogi, jie visi blogai gyvena. Net jeigu yra taip, tu jau gimėjai su nuodėme ir nuodėme valdė tave, supranti? Tai reiškia, kad tu jau buvai atskirtas nuo Dievo ir tu eitum į pragarą ne todėl, kad tu padarėjai mažiau ar daugiau blogų darbų, bet todėl, kad tu turi nuodėmingą prigimti, tau reikia gimti iš naujo. Tau reikia Dievo, kad tu eitum į dangų. Ir Dievas davė statymą tam, kad žmonės išblaivytų nuo save apgaulės. Jie galvoja, kad jeigu yra geresni už kitus, jie yra verti Dievo malonės ir pasigėlimo. Nėra. Dievas įstatymo pagalba parodė, kad jie visi nusidėjo, nėra nei vieno, kuris būtų visiškai nepažeidęs įstatymo, tai yra nebūtų kaltas prieš Dievą, suprantate? Net kol nebuvo įstatymo, Dievas matė, kad žmonės visi yra kalti, visi yra nuodėmingi, visi alei vieno. Problema buvo ta, žmonės to nematė. Jie galvoja, kad jeigu elgiasi palyginti su kitais geriau, tai vadinasi, kaip sakant, praeis testą. Ne praeis. Testas yra, jeigu jums neaišku dar įstatymas, va įvykdyk visą įstatymą, tada praeisi testą. Šito testo nepraėjo nei vienas žmogus žmonės istorijoje. Tik tai Jėzus Kristus praėjo. Įstatymas išblaivė žmonės nuo tos iliuzijos, kad jie gali, būdami geresni negu kiti, bendrauti su Dievu ir įgyti Dievo palankumą. Negali todėl, kad visi yra vienodi. Jeigu palyginti su įstatymu, jie visi yra vienodi. Visi jį pažeidinėjo, visi. Todėl reikalinga Dievo pagalba gelbėtojas visiems absoliučiai. Ir tam, kuris yra žmogžudys, paleistuvis žudikas, ir tam, kuris pavogė ten 10 centų. Jie visi nusidėjo. Visiems reikalingas gelbėtojas, visi kalti pagal įstatymą. Nepriklausomai nuo to, kokio dydžio yra tas tavo nusikaltimas. Svarbu, kad jis yra. Taigi dabar tikiuosi suprantate, kodėl buvo duotas įstatymas. Įstatymas buvo duotas tam, kad tu suprastum, kad tu esi kaltas. Tu pats negali pasiekti tokio lygio, kad nenodėmiauji. Nes buvo daugybė žmonių, kaip jau pasikartosiu, kurie galvoja, kad jie tiesiog yra geresni už kitus. Kaip sakant, tai galima atsipūsti, negalima atsipūsti. Ir pati idėja, kad įstatymas yra skirtas tam, kad tu nugalėtum nuodėmę, kad tu gyventum šventai ir dorai Dievo akivaizdoje, yra nesąmonė. Raštas apie tai kalba. Įstatymo pagalba sustiprėjo nuodėmę. Tai yra,
absoliučiai visi suprato, kad yra nuodėmės vergystė, nuodėmės gniauštose ir patys iš to niekaip neišsilaisvins. Nei tas, kuris tiesiog pamelavo draugui, nei tas, kuris ten nužudė 100 žmonių. Visi nusidėjo, viskas, taškas. Visiems reikia išgelbėjimo. Kol nebuvo duotas įstatymas, žmonės gyveno iliuzijoje, kad su jais yra viskas gerai. Kai kurie žmonės. Gal kai kurie negyveno toje iliuzijoje. Atėjo įstatymas ir visus sulygino. Su visais yra blogai. Aš jau jums pasakojau, kad aš buvau augintas tokioje dievo baimėje. Ir mano elgesys tikrai buvo geresnis negu daugelio aplinkinių žmonių. Ir aš, žinokit, tikrai didžiavausi. Nes aš jums sakau, mane viešai statė pavyzdžiui, va būk toks kaip Andrew. Va matai, va kaip gerai jis elgesi. Va koks jis tobulas ir sažiningas ir taip toliau. Ir aš buvau tikrai fariziejus savo viduje. Lyginau save su kitais ir akivaizdžiai aš turėjau persvarą ir aš galvojau, kad dėl to va, nu, Dievas tiesiog privalo būti man geras. Privalo atsakyti mano maldas ir taip toliau, nes ašgi toks praktiškai šventas žmogus esu. Ir galbūt jūs šiandien va, taip tiesiai šviesiai negalvojate, tai jūs neįpakuojate taip savo minčių, bet aš jums galiu pasakyti, kaip reikia pasitikrinti. Pavyzdžiui, va, tai yra kažkoks poreikis, ane, ir jūs negaunate atsakymo, ar kažkas va, neįvyksta. Ir pas jūs yra iš karto toks noras, reikia daugiau pasimelsti, ilgiau pasimelsti, ar čia raštą daugiau paskaityti, ar dešimtinės mokėti, suprantate? Vat ta tendencija ir rodo, kad jūs galvojate, kad dėl to, kad jūs teisingai elgsitės ir gerai, Dievas atsakys jūsų maldas. Ir tai iš esmės yra neteisinga. Vat toks mąstymo būdas yra senojo testamento mąstymo būdas, tai yra, kai žmogus savo teisingų elgesių jam tai patrodo, laikydamas įsistatymą, darydamas viską, ką reikia, nusipelno Dievo gerumo. Tai yra Dievo, pavyzdžiui, atsakymo malda, Dievo palankumo, Dievo gailestingumo, suprantate? Tai yra senojo testamento mentalitetas, kuris iš esmės mums netinka po to, ką Kristus padarė. Mąstymas, kuris kreipia tave galvoti, kad kuo tu būsi šventesnis, kuo tu būsi ta prasme geresnis, tuo labiau Dievo malonės bus tavo gyvenime, yra neteisingas. Žinote kodėl? Todėl, kad čia yra pagrindas tu. Tai reiškia, kad dėl to, koks tu esi, Dievas išlėja savo malonį tavo gyvenimą. Ne dėl to, koks tu esi, dėl to, koks Kristus yra. Taip galvodami žmonės, vietoj to, kad labiau pasitikėtų Dievu, Kristumi, jie yra linkę labiau pasitikėti savimi. Aš dar pasistengsiu, aš dar padarysiu, aš papasninkausiu, aš pasimelsiu, aš padarysiu geriau daugiau gerų darbų, daugiau aukosiu ir tada ateis persilaužimas, tada Dievas išgirs, tada Dievas atsakys, neteisinga, neteisinga, neteisinga. Jeigu jūs taip galvojate ir taip elgiatės, jūs važiuojate tiesiai šviesiai į žlugimą, į depresiją, į sunkų gyvenimą, kuriame nematysi Dievo malonės. Ir be abejo, aš suprantu, kad pasaulio sistema, kurioje gyvename, ji yra pagrįsta žmogaus elgesiu, reikia nusipelnyti. Jeigu nori didesnės algos, ten geresnės vietos ir taip toliau, aišku, kad reikia, kad tave pastebėtų. Tu turi ten rodyti iniciatyvą, daugiau dirbti, daugiau stengtis ir taip toliau. Labai skaudu pripažinti, bet vat toks mentalitetas prasiskverbė į krikščioniškas santokas. Daugybė tarpusavio santykių, tikinčių žmonių, irgi priklauso nuo elgesio. Jeigu aš tau būsiu geras, tai ir tu man būsi geras. Jeigu aš noriu, kad mano vyras ar žmona pasikeistų, aš tiesiog darau daugiau. Ir tai yra neteisinga. Todėl, kad raštas sako, kad vyrai turi mylėti žmonas, kaip Kristus pamilo bažnyčią. Argi Kristus pamilo bažnyčią, todėl, kad bažnyčia labai gerai elgesi. Pamilo bažnyčia, kuri buvo iš tikrųjų jo kaip ir neverta, tai jo meilė padarė ją verta. O ne jį buvo gera, nuostabi, visokia kažkokia tobula. Ir štai jis žiūrėjo, sako, nu tai kokia gera, kokia darbštuolė dabar. Nu va tikrai, va reikia man ją pamilti. Negi jūs galvojat, kad Kristus žiūrėjo iš dangaus ir mato, nu kaip stengiasi šitie vargšiukai tikintieji. Jau taip prakaituoja, jau tiek pasninkau, jau tiek meldžiasi. Jau visus šventus raštus mintinai tiesiog žino, nu tai tikrai reikia vat, parodyti jiems palankumą. Aš juos tada irgi mylėsiu. Nieko panašaus. Raštas aiškiai sako, kad Dievas mus pamilo, kai mes buvome dar nusidėjėliai. Niekas iš mūsų elgesio nebuvo patrauklų jo akise, suprantate? Va čia yra meilė, va taip reikia mylėti savo vyrą ir žmoną.
Ne dėl to, ką jis daro, o dėl jo paties. Myri ir viskas. Iš tikrųjų, parašyta, kad Kristus atidavė save už bažnyčią. Vat kokia yra meilė. Iš tikrųjų, įsivaizduojate, mes turime mylėti savo antrą pusę taip, kad mes galėtume dėl jos pasiaukoti, atiduoti savo gyvybę, jeigu reikia. Patikėkit, man teko konsultuoti mums su žmona šimtus tikriausiai porų, kurios ateina, aišku, tartis dėl to, kad nesikliuoja santykiai. Ir kai aš jiems pradėjau tos pačius dalykus pasakoti, jie sako, taip, mes žinom, mes skaitėm, bet jūs pažiūrėkite, kaip jis elgiasi. Ir žmona man pasakoja, kad jos vyro elgesys pateisina jos elgesį. Tai čia nėra meilė. Žmonės, jeigu Dievas su mumis elgtųsi pagal tai, kaip mes elgiamės, žinokit, kaip sakant, niekas ryto nesulauktų. Ir iš tikrųjų, krikščionybėje, panašėdami į Kristų, mes su tuoktiniu turime mylėti ne todėl, kad jis yra vertas meilės, kad jis yra toks visas nepriekaištingas, nuostabus ir toblas, ne. Mes su tuoktiniu mylime todėl, kad mes patys esame meilė, suprantate, kaip ir Kristus. Mes mylime todėl, kad tai yra mūsų pačių esybės išraiška. Mes mylime todėl, kad mes neturime kur tos meilės atiduoti. Sutuoktinis yra galimybė atiduoti viduje esančią meilę artimam žmogui. Santoka yra galimybė dalintis meilę, kur yra pripildžiusi tave su kitu žmogum. Supranti? Todėl prieš ateidamas į santoką, tu pats turi būti pilnas meilės, kad tu ją galėtum duoti, kad tu ją galėtum dalintis. Štai apie kokią santoką kalba Dievas. Todėl iš tikrųjų sutuoktinis antra pusė nėra tiesiog tavo meilės papildymas. Žinot, kortelė, trūksta, įsidėjau, o pasipildžiau meilės. Ne, tavo meilės šaltinis yra Dievas. Sutuoktinis yra galimybė išreikšti meilę. Bet praktiškai visos problemos santokose, su kuriomis man teko susidurti, kadangi į mane kreipdavosi, beveik visas galima į tą kategoriją nuvesti. Sėdi vienas ar kitas sutuoktinis ir sąrašą priekaištų savo vat, būtent kitai pusiai vardina ir kalba, kad tai yra pateisinamas elgesys, dėl ko jie šiandien yra tokie, anokie, kitokie, dėl ko dingo meilė, jausmai iš kažkur iškeliavo, dėl ko nebesinori gyventi kartu, tai kad jis taip elgesi. Aš čia prie ko? Jis kaltas. Aš tiesiog atsakau jam tą pačią monetą, kaip jis su manim, taip ir aš su juo. Ta prasme, dantis už dantį, akis už akį, taip? Aš norėjau pasakyti, kad pasaulyje, tai yra pasaulio sistemoje, viskas ir veikia va šito principu. Mes elgiamės su žmonėmis taip, kaip jie yra verti. Meilės palankumo reikia nusipelnyti. Vat kiek sugebėjai nusipelnyti, nu va tiek tav ir duosim, bet jau nedaugiau. Bet suprantate, santykiuose su Dievu yra ne taip. Dievo karalystėje principai yra visai kitokie. Dievas mums neduoda tai, ko mes verti. Dievas mums ištiesė savo malonę ir pasigailėjimą ir atleidimą per savo sūnų Jėzų Kristų, suprantate, ir tai yra laimė. Ir mes labai to džiaugiamės ir mes labai to norime. Bet reikalas yra tame, kad mes patys taip turime elgtis su kitais žmonėmis. Taigi, grįšiu prie to, nuo ko pradėjau. Jeigu jūs esate tas žmogus, kuris leidžiate Dievo žodžiui būti autoritetu, kuris leidžiate Dievui pasakyti paskutinį žodį, tai vat būtent šita minėta rašto vieta, kad įstatymas suteikia jėgų nuodėmiai. Kaip jūs ją pritaikote savo gyvenimui? Suprantate, apie tai reikia pagalvoti. Ir jeigu jūs anksčiau galvojate, ar turėjote tokių iliuzijų, kad Dievo įstatymas žodžiu, jį reikia vykdyti, kad įgytum Dievo palankumą, kad gyventum šventai, kad nugalėtum nuodėmę, žmonės tai yra migla, tai yra rūkas ir iš jos reikia kuo greičiau išlysti. Įstatymas buvo duotas tam, kad tau parodytų, kad tu esi nusidėlis. Net jeigu darai mažiau nuodėmę, tu vis tiek esi nusidėlis, tu jau gimėjai nusidėliu, bet pats to nesupranti. Va štai Dievas davė įstatymą ir viskas tu turi įvykdyti visą, ne šiek tiek, ne kiek gali, ne kiek išeina, arba viskas, arba nieko. Va tokiu būdu įstatymas sustiprino nuodėmę, ta prasme, kad tu pats asmeniškai pamatytum, kad tu iš nuodėmės niekaip neišlysi ir kad tu esi nuodėmingas, net jeigu darai mažiau blogų darbų negu kiti žmonės.
Štai koks buvo įstatymo davimo tikslas. Ir žmonės, kurie ragina laikytis įstatymo ir gyventi šventai, nesupranta, ką daro. Tuose žmonėse, kurie yra raginami taip daryti, nuodėmės gniauštai tik tai stiprės. Iš tikrųjų, įstatymas turėjo nuvalyti žmonės į neviltį, stengiantis nugalėti nuodėmę, nes kuo labiau jie stengiasi laikytis įstatymo, jų viduje, jų prigimtyje esanti nuodėmė dar labiau stiprėjo, suprantate? Iš tikrųjų, pastangos laikytis įstatymo, dėl to, kad tu tipo pašventėtum, vis laik yra beviltiškos. Tai yra ta kova, kurią tu garantuotai pralaimėsi ir labai skaudžiai pralaimėsi. Ir visą gyvenimą, kiek tu laikysies įstatymo tam, kad nugalėtum nuodėmę, kad taptum geresnis ar priimtinas Dievui, tu visada gyvensi pasmerkime, tu vis laikai jausi gėdą ir kaltę. Nes tu pastovi prašausi pro šalį, žmogau. Kol tu gyveni stengdamasis atitikti įstatymą, stengdamasis būti geras, supranti? Nuodėmės sostas stiprėja tavo gyvenime, ji yra tavo karalienė. Tu jas niekada nenugalėsi, jeigu pasitiki savo jėgom, ta prasme, jeigu galvoji, kad tu gali būti geras, tu niekada jos nenugalėsi, niekada. Žiūrėkite, ką sako laiškas romiečiams 6:14. Nes nuodėmė jums nebedominuoja arba nuodėmė nebeturi jums valdžios, kadangi jūs dabar gyvenate ne po įstatymo valdžia, bet po malonės valdžia, po malonę. Suprantate? Žiūrėkite, kada nuodėmė nebeturi žmogui valdžios. Ar kada jis stengiasi įvykdyti įstatymą? Ar kada jis gyvena po įstatymo valdžia? Ne. Kai jis gyvena po malonę, nuodėmė praranda jam valdžią. Nuodėmė nebegali jo valdyti. Galiu pasakyti, tikrai ne iš karto man šitos tiesos, kaip sakant, buvo preikštos. Ne iš karto aš jas suvokiau. Ir kai aš atsiverčiau nuoširdžiai, aš tikrai norėjau Dievo, labai norėjau, kad jis veiktų mano gyvenime, norėjau jam tarnauti. Bet vat, mano galvoje buvo dar ta košė. Malonė maišėsi su įstatymu. Ir aš labai gerai atsimenu, aš vieną dieną vat, turėjau tokią laisvą ir aš nutariau tiesiog, nu, kaip sakant, būti dvasinis. Skaičiau aš raštą ir aš skaičiau raštą nuo ryto, kai atsikėliau, iki nu, to laiko, kol jau miegoti, 17 valandų. Ta prasme, perskaičiau viską nuo Morkaus Evangelijos iki apreiškimų knygos pabaigos. Ir aš buvau toks patenkintas, nes aš padariau tiek daug gero darbo, kuris patinka Dievui. Ta prasme, ir aš taip viduj man buvo aišku, kad čia Dievas yra manim labai patenkintas, kad Dievas čia uždės man pliusiukų, kad aš čia gausiu iš Dievo kažkokių tai papildomų malonių, nesgi, nu kaip, žmogus skaito raštą 17 valandų per dieną. Ir kai aš toks visas viduj labai patenkintas, meldžiausi, nu, nes aš dabar buvau vertas Dievo malonės. Aš meldžiausi, taigi toks įsijungęs kaip lemputė, šviečiau iš džiaugsmo ir man atėjo mintis, palauk, 17 valandų skaitai raštą. O iš tikrųjų atsibūdėsi 18 valandų. O kur tu vieną valandą pradėjai? Išvaistėjai laiką. Valgiai. Buvai į kiemą išėjęs. O galėjai 18 valandų paskaityti. Ir žinote, nuėjau miegoti jausdamasis kaltas, smerkdamas save, nes išvaisčiau, vat matot, bereikalo laiką. Galėjaugi viską padaryti geriau, galėjau labiau pasistengti. Ir kodėl aš jums tai pasakoju? Tai yra tobulas pavyzdys, kada aš gyvenau po įstatymu, suprantate? Aš galvojau, kad mano geras darbas 17 valandų, kurias skyriau rašto studijoms, privers Dievą apsidžiaugti, kaip sakant. Jam bus malonu ir jis mane priims į savo glėbį, atsakys į mano maldą. Bet iš karto įsijungia kaltintojo balsas. O kur valandą padėjai? Tai galėjo dar labiau pasistengti, suprantate? Ir tu iš karto esi kaltas, vėl nesijauti vertas ir va tas uždaras ratas jis ir viniojasi. Ir taigi noriu pasakyti, jeigu tu vat galvoji, kad tu gali pakankamai gerai pasielgti, vat įvykdyti ne tos reikalavimus, tai yra apgaulė. Tu visą laiką kažko nepadarysi, vat kažko dar trūks. Ir visą laiką būsi kaltas, visą laiką būsi kažko nepadaręs. Todėl yra didelė klaida ir tai yra iliuzija pasitikėti savo tobulumu ir siekti tobulumą, suprantate? Mes esame žmonės, mes niekada nebūsime tobuli. Ir Dievas nereikalauja iš mūsų tobulumo.
Nesvarbu, kaip gerai tu ką nors padarytum, nesvarbu kaip, palygint su Dievo tobulumu, to visada trūksta. Bet Dievo reikalavimai ir nėra tokio, kad tu viską darytum tobulai. Dievo reikalavimas yra tikėti Jėzų Kristų. Dėl jo tu ateini pas Dievą, dėl jo tau Dievas yra geras. Dėl jo Dievas draugauja su tavim. O ne dėl to, kad tu viską padarai iki galo gerai. Iki galo gerai tu niekada nieko nepadarysi. Bet pakartosiu dar kartą. Didžioji masė krikščionių galvoja būtent taip. Apsižvalgo, nu aš nesu toks blogas kaip tas, kaip anas, kaip šitas. Vadinasi, Dievas bus man geras. Vadinasi, aš galiu kreiptis į Dievą. O jeigu aš va to nepadariau, ir čia vėl nepadariau, ir čia vėl suklupau, vadinasi, aš kaltas, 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 ir, žodžiu, negaliu išrodytis Dievo akivaizdoje. Va čia ir yra senojo įstatymo mentalitetas, kuris reiškia, kad žmogus savo santykius su Dievu remia savo darbais, savo elgesiu. Taigi, arba tu turi įstatymą atitikti tobulai, tai yra nepažeisti absoliučiai nieko. Va tada prašau, tau kelias pas Dievą atviras. Visais kitais atvejais tavo kelias pas Dievą yra tik tai Jėzus Kristus ir niekas daugiau. Ir tavo nei tobulumas, nei netobulumas čia absoliučiai nieko nereiškia. Bet ačiū Dievui, kad aš supratau, kas yra Dievo malonė, ką jinai reiškia. Ir aš jums noriu pasakyti, kad kartu tie dalykai žmogaus gyvenime neveikia. Miksas neveikia. Negalima sumaišyti įstatymo ir malonės, suprantate? Jie yra vienas kitam priešingi dalykai. Tu arba pasitiki įstatymu, ta prasme, žodžiu, aš būsiu geras ir Dievas man bus geras. Ir kol aš nesu geras, Dievas man nėra geras, čia yra pasitikėjimas įstatymu, jeigu tai primityviai pasakyti. Arba tu pasitiki malonę. Dievas yra man geras todėl, kad išlėjo malonę per Jėzų Kristų. Arba vienas modelis bendravimas su Dievu, arba kitas. Jie tarpusavę nesimaišo. Jie yra vienas kitam priešingi. Taip, senojo testamento įstatymas, jame buvo aukos atnašos, kurios simboliškai kalbėjo apie naujo testamento naujosios sandoros auką, tai yra avinėlė. Taip, Jėzų Kristų. Bet pats įstatymas buvo negailestingas ir griežtas ir jokios malonės žmonėms niekada nerodė. Malonė ir tiesa atėjo tik per Jėzų Kristų, ne per įstatymą. Taigi, baigdamas dar kartą priminsiu, kad įstatymas buvo duotas tam, kad tau žmogui parodytų, kokia stipri yra nuodėmė. Ir kuo labiau tu stengdavaisi laikytis įstatymo, tai yra kuo labiau stengdavaisi būti geras, tuo labiau gniauždavo tave nuodėmė ir tu turėjai suprasti, kad tu pats iš jos niekaip neišlysi. Įstatymas nebuvo duotas tam, kad tu būtum stiprus ir nugalėtum nuodėmę pats savo jėgom. Aišku, kad ne. Įstatymas buvo duotas tam, kad tu, kaip ir Dievas, Dievas matė seniai, pamatytum, kad tu esi pražuvęs, kad tu kovoji prieš nuodėmę, esi niekas. Tu pats jos nenugalėsi ir tau reikalinga Dievo pagalba. Štai kam buvo duotas įstatymas. Aš noriu tikėti, kad šiandieninės pamokos metu tai mums paaiškėjo. Iki kita karto. Džiaugiamės, kad klausotės mūsų kanalo. Tam, kad nepraleisti sekančio video, būtinai užsiprenumeruokite kanalą. Reikia paspausti raudoną mygtuką dešinėje prenumeruoti ir paspauskite varpelį, kad gauti pranešimą apie naują video. Pasidalinkite šio video su jūsų draugais ir prisidėsite prie gerosios naujienos sklaidos šiame pasaulyje. Puiki naujiena! Išleidome pirmąją Andrew Womo knygą lietuvių kalba – Tikroji Dievo prigimtis. Ar Dievas visiems atleidžia? Kada ir už ką Dievas baudžia? Senojo testamento metu Dievas buvo kitoks negu naujojo testamento metu? Jeigu jūsų galvoje kyla šie ir panašus klausimai, tai šita knyga yra skirta jums. Knyga jau tapo didžiuliu palaiminimu daugeliu žmonių ir padėjo sustiprinti asmeninius santykius su mūsų kūrėju ir gelbėtoju Jėzumi Kristumi. Tam, kad užsisakyti knygą, parašykite mums adresu haris@haris.lt. Pastovius klausytojus kviečiame prisijungti prie proto atnaujinimo Dievo žodžių studijų pagal Haris Biblijos koledžo medžiagą. Jau keliose Lietuvos miestuose vyksta proto atnaujinimo Dievo žodžių studijos pagal Haris Biblijos koledžo medžiagą. Daugelis žmonių yra palaiminti ir pripažįsta –
kad Haris Biblijos koledže sudėtingi dalykai išaiškinami labai paprastai ir visiems prieinamai. Bendravimas grupėse vyksta gyvai ir nuotoliniu būdu. Parašykite mums elektroniniu paštu haris@haris.lt ir mes padėsime jums susirasti arčiausiai jūsų esančią grupę. Džiaugiamės, kad šis tarnavimas, ši žinia atneša palaiminimą į jūsų gyvenimą. Jūs galite tapti šio tarnavimo dalimi. Nuorodą, kaip tapti šio tarnavimo partneriu, jūs rasite šio video aprašyme. Priminame, kad jūs galite palikti atsiliepimą, liudijimą ar užduoti klausimą žemiau po šio video. Jeigu jūsų klausimas ar prašymas konfidencialus, jūs galite jį pateikti per mūsų svetainę arba elektroniniu paštu haris@haris.lt. Dėmesio, tai labai svarbu. Norime dar kartą priminti, jog mūsų viešpats Jėzus Kristus jūsų nekaltina. Dabar nebėra pasmerkimo tiems, kurie yra Kristuje Jėzuje. Juk gyvybė teikiantis dvasios įstatymas išvadavo tave iš nuodėmės ir mirties įstatymo. Susitaikykite su viešpačiu. Laiminame jūs iki pasimatymo.